Sveiki visi, čia išgyvenimas ir šiandien žymė dar vieną Watch Dogs 2 epizodą. Praėtą kartą mes įsibrovome į FTB pastatą, dar iš pradžių. Ką mes ten iš pradžių padarėm? Lemų užkrytą. Va. Žodžiu, dar buvo pagrobę racijų. Ir kažką ten padarėm. What the hell? Su Miranda susitikam, ai, su Viranšu dar, toj. Kofi susitikam. Ir dabar nežinau čia. Kur misi čia? Eye for an eye. Hey, see anything? Good to see you, Retro. You know the whole DedSec community is with you on this. Everybody likes Horatio. I'm sure he'd appreciate it. What's the story here? I hacked into the security cam and rolled it back a few hours. You can see the Tezcas loading crates onto the boat. There's a ton of guys with guns. I like a challenge. Thanks for the heads up. Good luck, Retro. Okay. Bus čia linksma. Destroying the crates of cocaine. Okay. Kečiu uždaryt. What the F? Vis čia. Ne, tas raktų būtų net. Nada sieks. Ar kažką. Gal reikėtų juos išjungti. Mažiau čia reikės man slapstyti. O, daim čia da. Okay.
911. Please state the nature of your emergency. Where are you guys? Oh, damn. Police are on their way. Išjungiausiu. My motherfucking ears! Laminate, netai. Dammit. They won't like that. Three more, though. Oh. Three more. Oh, hell no, dog! Shit destroyed. Down to two. Geras, negu užstrigau. Eiktų su lemą, bet išvaiščiau tą. Care of that one. One more to go. And then. Šunas. Gal pasieks. Panašu, kad ne. I don't see anything, dog. I'm gonna move on though. Fuck a shit in me. Blam, visi čia susirink. Pala kamera čia. Galbūt paės kažką. Tai daryti iš čia. Eik tu šiek. Nieko nėra. Būtent tose vietose. Vale. Okay, okay. Pues, ¿qué vamos a hacer? We ain't gonna find him now. Gal tu napeisi. Вот, kas čia normal. Opa. Oh, man.
Palatė tam kažkas? Blemba, buvo ir atėjęs. Šimtas. Ok, dar paėjau užkabinti vėl. Dammit, nu. Leisiu su kopičiom. Paliau. Ok. Вот. Короче, поля ужили. Бля, на батан. Круто. Как че подавались, а? Čia vėl tos pačius, man atrodo, šiandien. Oh, you fucking bullshitting me, man! Na. Eik tu šį, kodėl aš negaliu. Ok, greičiau varam. Kolonija, ne, op, rimtai. Ok, greičiau degam. Entire cocaine shipment destroyed. The Tesk is nowhere serious now. Better get out of there. Okay. Leave. Lem. Oh! Oh, indeed. Okay. Šantra karta. Pavyko normaliau praeit. Oh, damn, what? Kas čia vyksta? Gal čia policija mane taip žiūrė? Gal dėl to, kad ginklą buvo užsitraukęs, nežinau. Ok, bėgam. Lema tvor. Ai, aišku. Bet ir ką aš čia darau dabar? Ar gal tais? Alright, the Tesk is in that video, the ones grabbed Horatio and killed him, they're next.
The main guy is Pablo the Skinner. He's hidden away somewhere. The other ones are Luis Trevino, Tina Huerta, and Jorge Gutierrez. They're meeting in the dry canals to figure out what to do about DedSec. Good. Let's get him. Let's get him. Okay, certo. Pamačiau. Visai. Arte. Oh, what? What? Kiaurai praskridau, jis ten bestovi. Okay. Okay, čia kažkur. Ar man taip atrodė, kad čia mokot? Nebežinau net. A, da. Čia biškai yra. Kelia. Nežinau, kaip man ten susišvieti, kad netoli. Vidutiniškai man kažkai dar esu peklaim. Jaka, nevau. Čia turbūt... Okei. Okay. Nebėra drager klient. Nusikyniau jį, bet čia man atrodo. Ok. Varam sunešiuoti tą gaubį. Vieno žmogaus pastangų. Bet. That's a good doggy. Čia, vėliau jie manęs nepuls. Nes būtų nelengsma. Tvikėčiau. Ką man tiesiog eiti vyną? Nu. Negaliu tiesiog kitą vyną. Ai, čia ant stovės žmogus yra. Good to see you, Retro. All of DedSec is proud of how you're fighting for Horatio. Thanks. What's going down? I've been listening in on their phone calls. Trevino is there already. The other two are on their way. That's all I need to know. You get yourself someplace safe. Good luck, man. Okay. Avenger chose that. This is the session 3. Aišku, čia bus. Ir ringi daug žmogelių. Nu, aš čia visi tie trys spalo. A kas ten kitas taškas? Hold up. O, važiuoju čia kažkas. Nu, lyg čia atvaro ar kažką. Tracking Gutierrez. He's arriving at the site. Okay. What the? Ah, yet we stay. Of course. Kai ten kažkokia mašina. Got a bead on Tina Huerta. She's just arrived. She'll regret it. Aitčia. Ode. Remtai. That asshat Gutierrez is taken care of. Damn it. Encuentrenlo y despáchenlo, ¿entendido?
Okei, ten tas kitas. Ne, va, taip noris išjungti vieną. Watch it! Watch it! What the? F. Kas čia vyks? Kitas užpuolė. O kiek iškaip spėl ten atsirano. Get over here. Puerta is out. Luis Trevino won't bother us anymore. Bastard. Huerta, Gutierrez, Trevino. A small measure of justice for Horatio. Get out of there. That bastard Pablo is next. Okay. Машина. Я смотрю, так, ну, до сверху, наверное. Я вожился в штаб. Окей. Кам еще подарок, так, не сюда. All right, time for the ringleader. Pablo the Skinner. I've tracked him to the dogfights in Oakland Chinatown. We got a DedSec member out there casing the joint for you. Let's get this guy, Marcus. Let's get him. What? That's so good. Like this. Hey. Retro. What's the deal here? Dogfights go down in that building there. Used to be an indoor swimming place or something. They only admit members, though. Any way I can slip in? Pretty sure you can go through that restaurant. Good luck, man. Anything any of us can do to help? Thanks. We need a low profile here. I'll head in alone. Okay. Okay. Hey. Buddy, you get that in the restaurant? Tastes like shit. You don't look so good. I complained and those thugs over there roughed me up. If you want to go in, avoid those assholes. What? Underground hire.
Okay, turbūt pro ten galėt. Tik. Que chingados foi isso? Cochinha com a portada. What? Rode tig. Interesting. Gonna bring a ton of Tezcas up here to see what went down. The dogfights are super noisy. Just lock anybody out if you can. You should be okay. Okay. I should be okay. Remember to check out. Okay. Going down. Reikėtų kažką daryti. Let's do this. Supratau. Neužlaisk pabaldi skinę. Aš pračiai negaliu išvokti. No. Jo. What? Čia nieko ne. Kokia man čia velna. Aš čia nieko nematau.
Čia tai Bayers. Gražiai bando bent jau tą žmogelį išjungiu. Ok, man reikia išjungti NASA. Pols mane. Ok, dabar. Find access to unlock. Praima nėra. Ai, yra, ok. Atidariu patį pirmą. Ar uždariu? Nesu. Okay. That's for Horatio, bitch. Leave the hideout. Well done, Marcus. Better get out of there as quickly as you can, Marcus. Kodėl? Kas vyksta? That's done. The Teskas won't bother us again. Marcus, come on back to the hackerspace. We need to commemorate Horatio. Okay. Ah, per klausimus turime. I didn't get there quick enough, brother. Shit, man. Teskas could have come after any one of us, dude. Me, you,
Josh, anybody. They went after Horatio, and he refused to give us up. I'll be along in a bit, man. Atsiprašau. Ir level up ar kažką. Ok, kliušaičių ar jis ir išpončių. Ir beveik da vieną pakėl. Turbūt reikėtų pažiūrėti dabar skills. O tik vieną galiu? 28 turiu. Jo, reikia to. Daugiau batarkių. Čia recharge'as gal. Ir čia, bet tai kad beveik. Reiktų batarkių man. Dažnai naudot pradedu. What the F? Čia vien tik resursai. Bet net neatrodo, kad ten jų tiek daug yra. Tai čia negaliu. Savo range reikia būtent. Tai jam nedaug sėkia tas padaras. Ar mardenėmis, tai jam daugiau vis dėlto reikia. Pešiu. Ok. Aš galvoju šitą buvau užsimokęs, bet panašu, kad ne. Ar čia buvo? Ai, ne, čia šitas. Skilled. Ok. Tai jo, čia aš ir pabaigsiu epizodą. Laikinkit, komentuokit, dalinkitės, prenumeruokit ir laukit kitų Watch Dogs 2 epizodų. Čia buvo Žygimerminas ir